Sveiki, bičiuliai. Klausimas. Kaip Volvos XC60 2020 metų? Kokį motoriuką patartum labiau žiūrėti? Mechanas ar automatas? Tos Volvos man asmeniškai patinka, bet yra tokia problemėlė, kad jau 2020 metų, gyvenant 24 metais, nu taip pat jūs suprantat, kad ten rasti su mažesnė rida, tvarkingų kėbulų ir, kaip sakant, viskas, kad būtų gerai, jau yra iš tikrųjų neblogas iššūkis. Žinant tai, kad tie automobiliai važiuoja gerai, važiuoja ilgai, varikliai tarnauja, tai ir užsienį su jais yra važiuojama daug. Todėl dažnas toks variantas grįžęs iš užsienio būna su atsukta rida. Tačiau dabar ne apie rida. Kokį motoriuką patartum labiau žiūrėti? Tai kas be ko, šitam modeliui būtent, sakyčiau, pats geriausias variantas būtų 2,4 litro dizelinis variklis. Kas liečia benzinus, tai žinoma galima pirkti 3 litrų, tai būtų irgi labai geras sprendimas, arba 3,2. Tačiau tie tokie variantai, jie praktiškai visi bus iš Amerikos. Todėl, kaip bebūtų, teks susitaikyti su tuo, jog automobilis buvo daužtas. Plus 2020 metų labai retai jau iš Amerikos kas ir beveža. Veža, sakyčiau, jau nuo 2014 metų. Ir patarimas būtų toks, jeigu jau žiūrit tokį automobilį, tai sakyčiau, žiūrėkit nuo 2014 metų. Tai bus didesnis šansas, jog nupirksite tvarkingą, prižiūrėtą, nedaug važiavusi. Dabar, kas liečia mechanas ar automatas, tai šitam modeliui būtent 2020 metų, ne, kaip tu čia ir klausi, tai sakyčiau, kad geriausias variantas būtų mechanas. Kiek aš juos sutikrinęs, tai dažnai randu automato defektą. Ir automato defektas būna toks, kad tiesiog smūgiuoja jungiant pavaras. Automatą, jeigu norėsite tvarkyti, tai remontas kainuos tikrai didelius pinigus. Todėl, perkant tokį automobilį, tokių metų, 2020, sakyčiau, geriau būtų žiūrėti mechaną. Todėl, kad tu mechanui kas atsitiks? Sankaba suges, pasikeisit sankabą, ne kažkokie kosminiai pinigai, kaip kad automatą remontuoti. Ar ten smagratis pradės barškėti, nu tai pasikeisit smagratį. Kas liečia nuo 2014, pavyzdžiui, metų tokius pat modelius, tai galima pirkti ir automatą. Tačiau vėlgi, neužmirškime tokio dalyko, kad automatas tikrai nelaikys taip, kaip laiko jų mechanai. Tačiau yra toks niuansas, kad jau nuo 2014 metų mechaną rasti yra tikrai žymiai sunkiau negu automatą. Tai va, bičiuliai. O nuo 2014, tai sakyčiau, irgi variklius reiktų žiūrėti arba 2,4 arba 2 litrų, tačiau 5 cilindrų grinai volvinį variklį. Tie varikliai taip pat yra geri, patvarūs, ekonomiški ir, kaip sakant, tarnaus ilgai. Jeigu patiko šitas video, jeigu jauti, kad gavai naudos, tai neužmirškite, bičiuliai, pasidalinti, paspausti laiką, palikti komentarą bei paspausti follow, jeigu dar to nesate padarę. Ačiū visiems, gražios dienos ir pardavėjas jau atvyko, lėkiu tikrinti automobilį. Iki.